pirmiausia, manau, todėl, kad tai apie mus yra kalba. Turėjom 2 savaites, pakeitėm truputį ritmą treniruočio, atvyko naujas žaidėjas. Daugiau koncentruojamės į truputį tą fizinį darbą treniruoklėse ir truputį pasikeitė ritmas. Stengiamės tą išnaudoti laiką. Taip kad, nu, manau, pradžioje visi labai gerai matė tą, kad pas mus to tokios energijos nebuvo. Bet svarbiausia, kad ta energija, tas viskas, ko reikėjo, buvo antroji pusė. Ir tai yra, apie tai yra kalba. Kad ir skaičiai paprasti 14-14 prieno pilnytų taškų 3-4 ketvirtį, tai to, ko norim iš komandos. Svarbiausia, išlaikim tą intensyvumą. Padidinom jį, galima sakyti, 4-ketvirtį ir laimėjom. Ir pataikymas iš toli išlubavo, ypač pirmoji daly. Čia gal rezultatas būtent tų treniruoklių sąlygų? Gali būti, čia sunku pasakyti. Jie rizikavo, kai kuriuose situacijose jie buvo nusprendę rizikuoti, rizikavo, nepataikėm. Antroji pusė, kai pataikėm, rezultatas tapo 10 taškų iš karto. Taip kad krepšinis kartais paprastas yra žaidimas, reikia pataikyti. Atsimenam Dereką Nitkemą prieš 5 metus Šiauliuose. Dabar jis atrodo geresnis žaidėjas, negu kad buvo. Kaip jums įspūdį paliko? Labiau patyręs, solidus žaidėjas ir geras komandos draugas, matos. O kaip krepšininkas, kaip jo veiksmai jums aikštelė, kas paliko įspūdį? Tas, ko norėjome, kad būtų tai žaidėjas, kuris gali būti duoti mum impulsą nuo gynybos, tai jisai toksai ir yra. Antras dalykas, kad tai yra žaidėjas, kuris tikrai neturės problemų su žaidimo organizacija prie kaip didesnės presijos ar taip toliau. Taip kad čia irgi aktualus antras dalykas, o trečias tai yra žaidėjas, kuris ir pats geba ne tik kurti situacijas, bet ir pats pelnyti taškus. Ir klausimas truputį iš kitos operos. Lukauskis šiandien žaidė 600 rungtynes ir būdamas beveik 40 toliau atrodo labai galingai. Tai yra ir Vilniaus Ryto viena iš legendų. Kokį jums įspūdį palieka Lukauskis vis dar žaidžiantis tokiu lygiu? Manau, kaip geras vynas. Ne vieno judesio nedaro bereikalingo, visada žaidžia protingai. O čia, manau, toks, jisai gali būti pavyzdys visiems jauniems žaidėjams, kaip reikia save prisižiūrėti, kokį reikia gyvenimo būdą vesti, kaip treniruotis ir taip toliau. Ir manau, čia apie jį turėtų gal garsiau kalbėti, kad kaip pavyzdį jauniems žaidėjams. Taip kad sveikinimai didžiausiai, Mindaugui, ir gražus skaičius. Turbūt būtų dar įspūdingiau, jeigu būdamas 40-ais jisai kitais metais dar grįžtų į Rytą. Ką man dabar atsakyti? Kažką. Nu, tai klausimą čia jau susukai labai, jau čia taip gudriai norėjai suklaus, bet tas klausimas toks. Ja, labai. Visada kiekvienas turi šansą visur sugrįžti, manau. Taip kad. Treneri, tai apie rungtynės? Apie rungtynės. Nu, kaip ir sakiau, po rungtynių televizijai pritruko jėgų ir akivaizdžiai pritruko jėgų, nes ne pirmos rungtynės, kai mes prie lygaus rezultato padarom tokias, nu galima sakyti, 2-3 klaidėlės, tokias atiduodam varžovą. Jie to, pažiūrėkit, ko truko, 9 taškus bendžius skaitykit, bet sako, pelniai to užtenka. Aš manau, čia ir sėkmės reikėjo, galėjo vieno nėmės, gal mes būtume įmetę. Gicevičius neįmetė savo 3 taškų prie lygaus rezultato. Čia susideda tas krepšinis, bet aš tik galiu pasakyti, kad nu, mes tikrai neblogai šiandien ir kaip keista, mes ir gynyboje tikrai neblogai atstovėjom ir kur reikėjo padėjom ir užsidengėm šitą, kaip mūsų Girdžiūną, užsidengėm, kuris buvo tada tikrai, buvom sugalvoję, kaip dengtis ir pasiteisino. Nu gal ten, sakau, biškiai akcentavau, kad niekam nereikia palikti galę šito bendžiaus, tai mes gal geriau, bet ten tokia situacija buvo, bet sakau, čia tokios rungtynės, po kurių pralaimėjęs nelabai pyksti, nes tikrai vyrai su tokiu sąstatu žaidėm, nu, pasižiūrėkite, čia kiek čia mes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, skaitik žmonės, žaidė 4-ose pozicijose, žaidžia šitas Lipkevičius. Nu. O treneriai, yra prasmės dar stipriai komanda, kai nėra didelio skirtumo, ar ten 8, 7? O jei 6. Nu, irgi Neptūnas. Nu, kodėl? Tai ką jūs galvojat, mes negalim žaisti su Neptūnu?
Na, jūs iš vis korespondentė, biškį, nežinau, krepšinių pasidomėjai truputį. O jūs galite žaisti Neptūno? Aš manau, mes galim žaisti. Jeigu pas mus būtų dabar Maikas, tai aš tvirtai galėčiau pasakyti, kad mes tikrai galim žaisti. Nes labai to dalyko trūksta. Gynėjai susitvarkė dabar, Žygis tvarkosi, Grantas gerai žaidžia, Gecevičius tikrai geriau turėjo žaisti. Iki galo atsigaus Lukauskis. Jie visi dabar išsimėtė ne savo pozicijose, būtų ketvirtas numeris. Nu, aišku, norėtųsi gal dar prie brolių kažkas biški tokius penktas, bet mes tikrai galėtum žaisti. Tai stiprinsit, sulėti ir klausytis dėl šeštos vietos? Aš manau, čia neužilko tas visas dalykas paaiškės. Pažiūrėsim, kaip čia... Esmė labai paprasta, arba. Arba mes tada baigiam su tuo sąstatu iki pačio galo, arba mes tada turim pasistiprinti ir tada atsakomybė kažkokia ant trenerio, kad jau stipresnė komanda. Nėra ta mūsų bloga komanda, bet sakau, mato, čia yra tokio, nežinau, net pasakysiu, kaip čia pasakyti. Čia kaip būna kokios bangos užeina. Pažiūrėkit, mes žaidžiam su Kėdainiais, žaidžiam su Dzūkija, žaidžiam su Lietuvos ryto, atrodo, nu šiandien tikrai buvo, tikrai galima sakyti, kad Lietuvos rytas blogai žaidė. Nu, bet tikrai vyrai kovėsi, tikrai matėsi, kaip Lipkevičius ėmė tuos kamulius, kaip, nu, negali nieko priekaištų. Ar žinot, kad Režinas Langinas šiandien buvo prienas? Aš tik žinau, kad jie turėjo atvažiuoti. Bet važiavo? Tai Malačius. Įdomu, taip įėjo ir su bilietu. Aš žinau, kad tai, kad stebėjo Deividas ir Vydė. Gal ir pas jūs kažką žiūrėjo? Tai manau trenerį. Realu? Kas galvoja. Vse. Paskutinis klausimas, Mindaugas Lukauskis, negalime paminėti. 600 rungtynės, LKL legenda ir žaidžia vis dar šitį. Jūsų komentarą. Tai jis da, jeigu atvirai, jis da gali geriau žaisti. Jis visus tuos mėnesius, kiek jis man padeda, jis žaidžia jausdamas traumus pasit. Gal dabar jau kažkaip, bet jis kiek žaidė ten po tos traumus, Dzūkijoje padeda, paskui išėjo iš blogo gyvenimo padeda. Bet visumoje tai jis, patyręs žaidėjas, jis gerai save prisižiūri. Čia yra esmė, 40 metų dar reiškiasi tam lygiai tokį, kai kurie žmonės gali žaisti.